Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Šiandien skubu atsakyti į dar vieną labai dažnai jūsų užduodamą klausimą – skirtis iš karto ar vis dėlto geriau palaukti. Jeigu faktinės skyrybos jau yra įvykę ir su sutuoktiniu kartu negyvenate ir bendro ūkio nevedate, tai vienareikšmiškai tai reikėtų įforminti ir oficialiai, ir įstatymo nustatytą tvarką santuoką nutraukti, kadangi dėlsiant tai padaryti, vėliau galite turėti tam tikrų neigiamų pasekmių. Pavyzdžiui, gali sumažėti santuokoje įgyto turto, sutuoktinis gali pristatyti skolų kreditoriams, gali susilaukti vaikų su kitu asmeniu, mirus sutuoktiniui, kitas sutuoktinis turės teisę paveldėti turtą, jeigu nebuvo sudarytas testamentas ir panašiai. Taigi vėliau jums gali tekti spręsti tokius klausimus kaip prievolių kreditoriams vykdymas, tėvystės nuginčimas ir panašiai. Taigi tam, kad rūpesčių nebūtų, tai mano rekomendacija yra tą įforminti iš karto ir tikrai nedelsti. Jeigu reikėtų mano konsultacijos santuokos nutraukimo klausimų, tai pasikonsultuoti su manimi galite tiesiog pateikę užklausą mano internetinėje svetainėje teisinio-konsultacija.lt ir netrukus gausite išsamų mano atsakymą. Jeigu reikia pagalbos rengiant santuokos nutraukimo dokumentus teismui, tai parašykite man elektroniniu paštu info@teisinio-konsultacija.lt ir tikrai pagelbėsiu jums šio klausimu. Jeigu įdomu, ką daryti ir kur kreiptis norit nuginčyti tėvystę, tai kviečiu pasižiūrėti kitą mano video teisinę konsultaciją apie tai. Nuoroda turėtų netrukus atsirasti jūsų ekrane. Taigi, jeigu aktualu, tai kviečiu pasižiūrėti. Na, o aš atsisveikinu, kaip visada kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, jeigu dar nesate to padarę, kad gautumėte dar daugiau naudingos informacijos iš manęs. Iki!